Pasisekė, va toks ir komentaras. Tiesiai šviesiai sakau, labai ant plono ledo vaikštom. Visur 2 sekundės vėlavom nuo pat pradžių, matėsi rungtynės, kad mus apstumdys šiandien. Ir mes rungtynių metu nieko nepakeitė, mus stumdė iki pat galo, kas norėjo. Atidumo gynyboj trūko, situacijų skaitimo. Matau daug piktų žaidėjų polime negaunančių kamuolį, bet nematau nei vieno pikto žaidėjo, kuris prasileidžia iš pokrepšio. Tai fanai laimėjo mums rungtynę šiandien. Prie -15 jie nekvitino rungtynių. Ir tikrai mums laimėjo šiandien rungtynės. Dėl to, kad šiandien laimėjom, dėl to, kad žaidėm namuose, turbūt ir laimėjom. Aišku, negaliu neišskirti ir fakto, kad 17 atkovotų kamuolių polime kažkiek gelbėjo. Bet šiaip tai pasikartosiu plonu ledu vaikštom ir nuvilinčios rungtynės. Kodėl galbūt toks prastas daugelio žaidėjų nusiteikimas buvo, juk prieš jų neseniai pralaimėjot, man atrodo, su Lietkabeliu tas nusiteikimas buvo kur kas geresnis ir jų vietų principinis, atrodo, varžovas, kodėl taip nutiko? Juk nuovargio lyg ir nėra, FIBA čempionų lygoje nebežaidžiat. Kokie čia ekskiuzai gali būti, čia jokių pasiteisinimų, čia žaidėjas kiekvienas turi savo veidrodį pasižiūrėti ir kažkokius klausimus atsakyti, nes šiaip tai gemblinom visas rungtynės. Visas rungtynės gemblinom, aš ir Rubinį pasakiau, čia nesupratau vienu metu, ar aš čia Vilniuje randuosi ar Las Vegase. Tai per daug to gemblinimo ir daug varžovų norės mus turėti. Tai jeigu mes taip žaisim, čia mes vėl čia kažkas susikoncentravę mes tą polimą, bet mes 100 taškų metam jau eilę rungtynių. Ir tas nesikeičia, bet turim keistis savo tą visą efortą ir tą atidumą situacijų skaitimą gynyboj, nes mes viens už kitą nestojom gynyboj. Ir tas yra akivaizdu. Ir gal tos 9 dienos mums kažkiek padės persigrupuoti. O kokios didžiausios problemos gynyboje? Ir vienas prieš vieną, ar prieš pick and roll, ar dar kažkas? Kamulio spaudimas, lanko saugojimas, baudos aikšteliai, mes po 2 kelnių turėjom varžovą įmetę iš 18 iš 23. Tai viską pasako, realiai kas veržiasi, tas arba blogiausiu atveju pražangą išprovokuodavo arba užsibaigdavo. Ir mus dar kartą pasikartosiu apstumdė ir kažkiek tikrai yra gėda. Ar tai yra tik pastangos, ar kai kurie žaidėjai tiesiog silpnai ginasi vienas prieš vieną ir čia nieko nepadės nei treniruotis? Nei. Aš manau, kad mes esam jau šį sezoną didelėse rungtynėse, svarbiose rungtynėse. Beje, šitas aš irgi traukiu į tas didelės, dabar visos didelės, nes mums tik LKL'as liko. Mes eilėje rungtynių mes esam įrodę, kad mes galim tos topus padaryti ir dar labiau įtraukti mūsų žiūrovus, kas mums tikrai padeda namų arenoj. Ir žinot, jeigu tų rungtynių nebūtų, mes tokių 12 rungtynių turėjom, bet toj čempionų lygoje ir LKL'e su didelėm komandom ir kur mes per stopus, per gynybą, mes tą pranašumą susikraudom, eidom ir nueidavom. Bet nežinau, gal čia tikėjimo ta gynybos sistema trūksta, gal kažkam ir tos pastangos trūksta, gal kažkam to atidumo, tos situacijų skaitimų. Nežinau, čia reikia jau turbūt kiekvienam žaidėjui į vidų giliau įlysti. Treneri, 2 savaitę po pergalės namuose esate nepatenkintas komandos žaidimu. Ar tai yra kažkas, kas ateina iš treniruočių, ar treniruotėse viskas gerai? Treniruotėse viskas gerai. Tiesiog žiūriu šiek tiek į priekį. Ir matau, kad su tokia gynyba bus sunku. Šiandien žaidėte prieš trenerį, kuris jūs ir pakvietė į Vilniaus rytą. Kokie prisiminimai ir kaip smagu buvo žaisti kaip ir prieš savo mokytoją? Prisiminimai patys geriausi, dirbant su Donaldu Lenkijoje, dirbant su Donaldu Taline, rungtyniauja toj pačioj VTB lygoj. Tai ir iš ryto, aišku, prisiminimai irgi geri, bet aišku, mums nesisekė pradžioj ir daug tų visokių veiksnių buvo, tai nesvarbu, kas kaip atsitiko, išliekam vėl kolegos, išliekam draugai ir nieks nesikeičia, jis man yra mokytojas, toksai buvo ir bus, ir jisai rodo vėl su kuklesnė komanda, kad tikrai gali kabintis dantimis į didesnės komandas ir ne tik prieš rytą žaidžia gerai. Kokie pagrindiniai dalykai, kuriuos išmokote iš šio trenerio?
Iš jo tėčio aš išmokau tų visų pagrindų krepšinio per vasaros stovyklas, iš jo, iš Donaldo išmokau visą treniruočio struktūrą, krūvius ir labai daug analizės, skautinimo paslapčių, detalių, įsigilinimo rungtynėm pasiruošimu ir panašiai. O tas, kai tu su juo dirbi, nepanašu, kad tai tu jau žinai, bet kai tu išvažiuoji, mano atveju į Aziją išvažiavau, tai aš labai greit pajaučiau, kokias pamokas jis man davė ir aš iškart po kelių mėnesių jam skambinau dėkodamas. Trečią kartą gerai kauname su Rytu, gerai pasiruošėm, žaidėjai kovingi, žaidžia drąsiai. Aš manau, kad šiose rungtynėse mums reikėjo dviejų gerų sprendimų ketvirtam kelinį ir žinoma lenta. Rytas grįžo į rungtynės ir persvėrėjęs atkovotų kamuolių puolime dėka. Bet ketvirtam kelinį jie turėjo ūgio persvarą, bet Skučo vis tiek neleido, tik pabaigoje didžiai ketvirto kelinio dalį sėdėjo. Tenkino žaidimas be jo, bet tada pralaimėjo atlentą. Turbūt šiek tiek eksperimentavom. Galvojom turėti mobilesnį biškį sudėti, daugiau keistis, žinojome, kad daug keisimės. Žaisti su Matuliu ketvirtoje mums nėra kažkas tokio, tai yra gana įprasta. Nikoličiaus įleidimas buvo toks netikėtas, ilgai sėdėjo ant suolo, jis puolime veik nieko nepadaro, dėl gynybos buvo jis įleistas. Taip, man patinka jo kūnas, man patinka jo energija, aš žinau, kad jisai gali apsiginti, padaryti tam tikrus teisingus dalykus gynyboje, taip pat reikia ir puolime kažko iš jo, bet pagrindė dėl gynybos leidimo. Ar nenustebino Brendonas Braunas puolime, ar tikėjot, kad gali jis taip žaisti gerai? Nu tikrai, šiandien sužaidė turbūt geriausią savo rungtynės LKL'e. Dėl to truputėlį mažiau minučių gavo mūsų naujokas John Davis, dėl to, kad Brendonas paprasčiausiai gerai erdė gynybą. Ar tai gal susiję ir su Hamiltono išvykimu? Jis žino, kad gaus daugiau minučių ir daugiau jam atsakomybės tenka? Na, man sunku atsakyti, bet mums reikėjo žaidėjo, kuris perimtų kontrolę į savo rankas ir toks žaidėjas atsirado. Labai džiugu dėl to. Mhm. Taip, jūsų puolimas, galim sakyti, buvo puikus, bet vėl praleidot daug taškų, kokias problemos ir dėl gynybų. Nu, žaidžiam ne prieš beleką, vis dėlto yra komanda gerai subalansuota, gerai treniruojama, Rytas tikrai turi opcijų puolime ir ne vieną. Jie moka bausti iš įvairių situacijų. Nu, vis dėlto pavyko kažkiek apsidengti, mums tik tai reikėjo atsikovoti kamuolius lemiamais momentais. 17 kamuolių Ryto puolime, aš manau, yra tai, kas jiems leido laimėti rungtynes. O ko trūko, atsitvėrimo ar tiesiog koncentracijos? Visko, turbūt, ar... turbūt, mes, aš turbūt nieko nekartoju šį sezoną daugiau kaip kova dėl kamuolių. Ir kartais mums tai pavyksta, kartais nepavyksta. Dabar pralošėm lentą, tai buvo kaina, kurią turim sumokėti. Tai Hamiltono išvykimas, vadinasi, komanda kažkokios žalos didelės, lyg ir atrodo, nepadarė. Bus matyt, šiandien sužaidėm gerai. Šiandien sukovojom taip, kaip norėjome. Laikėmės rungtynėse, iki pat paskutinės atakos, galima sakyti, per vieną ataką viskas sprendėsi. Bet atrodo, kad Rytas yra principinis varžovas, netrodo, kad dauguma jūsų žaidėjų kažkaip maksimaliai visą prieš šitą nusteikia, o prie kažkurias silpnesnės komandas, prieš Prienus pralaimėjot, prieš Gargždus vos laimėjot, to nusteikimo nėra, kodėl taip yra? Taip, aš einant į rungtynę su Rytu niekada nebejoju dėl motyvacijos, žinau, kad jinai bus, žinau, kad žaidėjai pasiruošė, žinau, kad jie nebijo, žinau, kad jie yra pasiruošę kautis, dėl motyvacijos klausimų nėra, norėtųsi tokio atsidavimo, tokio atsinešimo į kiekvienas rungtynės, tada būtume kietesnis riešutėlis. Tai gal geriau likti septintiem ir įveikti rytą ketvirtį? Ką gali žinoti, kaip čia viskas susiklostys, mums skaičiuoti yra anksti, nieks nežino, kas užbaigs ir pirmoje vietoje, gal tas pas Rytas medžioja pirmą vietą, turi šiokį tokį pranašumą prie Žalgirį tarpusavio mačiuose, negali žinoti, tai čia nereikia jokauti, nereikia skaičiuoti. Vienintelis dalykas, kuris yra svarbiausia, tai gerinti savo žaidimą, įeiti kuo geresnėje formoje į play-offs. Ar vis dar ieškote į žaidėją vietoj Hamiltono ar ne? Mes turime sutaupę pinigų, mes ieškome gynėjo, bet neaišku vietoj ko, gal vietoj nieko, gal liks visi ir prisijungs tik dar vienas, gal ir tai bus. Bet neturi tikro lengvo, tipiško lengvo krašto, ar gynėjas svarbiau ir... Aš nežinau, o
čia duodi tokį mintį, gal mums verta apie tai pakalbėti, bet iki šiol nekalbėjom. Turim Matulį, turim Sederevičių, turim Aleksą Nikoličių. Ir ką jie duoda, tą jie duoda. Mums svarbu, kad jie susigintų, kad jie įmestų laisvą tritaškį, kad jie kovotų kamuolį. Manau, kad jie užpildo tą poziciją pakankamai gerai. Mums tikrai reikia į žaidėjų, reikia pick and roll žaidėjų, vienas prieš vieną žaidėjų, kurie sugeba ardyti gynybas. Ačiū. Ačiū Jums. Oi, atsiprašau, Aistis yra. Būtinai. Atsiprašau, čia aš. Treneri, dar kalbėjote apie motivaciją, o Jums yra pačiam kažkiek papildomos motivacijos žaidžiant prieš rytą? Taip, yra papildoma motivacija, norisi pasirodyti kuo geriau, norisi paruošti komandą kuo geriau. Man labai svarbu, kad komanda gerai jaustųsi ateidama iš šitas rungtynės. Neturėjome pačių geriausių treniruočių, Linčas buvo iškritęs paskutinę dieną, bet į rungtynės atėjome teisingai. Gintautui Matuliui trūksta 18 taškų, kad taptų rezultatyviausių Utenos Juventuso krepšininkų visų laikų. Kiek džiugu šį žaidėją ir koks svarbus jis buvo šiandien, nes ne kartą buvo galima pastebėti jo kovingumą, bei tikrai atnešė naudos. Nors ir ne pirma jaunystė Ginto, tačiau dar naudos nešo Juvei. Teisingai, treneri. Nesimato, to amžiaus jo nesimato, kai pasirašinėjome į komandą, buvo visiškai neaišku, kokia bus jo rolė, ar jisai bus startuojantis, ar jisai eis nuo suolo, bet jisai startuoja sėkmingai, duodama maudos, aš labai džiaugiuosi turėdamas tokį žaidėją. Gal daugiau stagerių jam reikia padaryti, gal kad surinktų tos likusius taškus. Sportinio režimo laikosi? Manau, jisai visko laikosi, jis yra nuostabus žaidėjas ir nuostabus žmogus.